pagrojau jums pagal savo eilės pavasaris lazdynuose. Dar aš jums ir pasakysiu dabar. Pavasaris plaukė lazdynų padangę, lakštingomis suokė miškuos. Tada sutikau savo pirmąją meilę, kuri man vaidenas sapnuos. Nu, gražus ir žavingas buvo jos veidas, plaukai kaip saulutė šviesi, o akis spindėjo tarytum smaragdas, dėl jų man širdis neramiai. Puiku, kad pastatė lazdynų šiam kaime, kur augo gražuolė viena, patyriau čia džiaugsmą ir meilę ir skausmą, dėl to skamba man ši daina. Ačiū Kestučiui. Sveiki susirinkę, mėlyjei, į šeštąjį poezijos pavasarį. Kaip bebūtų, mums 2 metai praėjo sutramdytai. 2 metai praėjo tarsi namuose stovintis paveikslas. Bet poezija gyveno tos 2 metus mūsų visų širdyse. Kūrėjas negali nekurti. Kūrėjui reikia kurti. Na, ir turime galimybę šiandien pasirodyti šeštajam poezijos pavasarį Elenutės dėka. Tai mes labai džiaugiamės, kad galėsime šiandien sugėdoti, sudainuoti, išsakyti, išpasakoti. Nežinoma, gal kas nors ir savo širdies gelmėse kažkokius tynančias paslaptis kažkokias gal atskleis. Tai visa tai yra eigoje. Aš labai paprašysiu visų, kurie norėjo šiandien pasisakyti, tiesiog prieiti, ar man pasakyti, kad norim pasisakyti, nes galimybė tikrai yra visiems. Manau, kad suteiksime visiems galimybę, bet kokiu atveju, nes žmogus kūrėjas nori save išreikšti, o tam ir yra šita auditorija. Ir kad nelipti į sceną, nes kartais tie laipteliai būna ne visai patogus, tai tiesiog čia nais prieisite ir pasisakysite. Šitą mikrofoną mes laikysime jums, mėlyjei. Taigi šiandien su pavasariu. Pradedam. Jūs nevaikščiot. Tai dabar popierutės to jums. Šiandien sveikinu visus su pavasariu, su poezijos pavasariu. Su tokia gražia diena, bet eilės aš paskaitysiu tas, kurias parašiau prieš mėnesį, bet manau, kad jos labai tinka šiai šventei. Poezija ir pavasaris vadinasi. Dar nemačiau miške melsvos žibutės, varnėnai dar nečirškinkile, jau kovas ir žolės turėtų būti, bet kur pažvelgsi vien balta žiema. Tačiau širdy pavasaris dainuoja, kai posmus aš poetų paskaitau, vėl ima plakt smarkiau širdis manoji ir ragina, pavasarį greičiau, greičiau ateik į mūsų gimtą žemę, greičiau sušildyk pievas ir laukus, jau nusibodo tas dangus aptemės, kiekvieną dieną sniegas ar lietus, jau greitai bus lygiadienis. Ir saulės taip norisi, kad šviestų jį skaiščiau. Jos spinduliai sušildytų pasaulį ir sieloje pasidaryt šviesiau. Atgimtų noras džiaugtis ir mylėti. Matyt gyvenime daugiau šviesių spalvų. Nuveikt ką nors gražaus ir tobulėti. Kad tik neliktų rūškanų veidų. Poezija, daina, galingas ginklas. Tad drąsiai juo naudokimės, kviečiu, tegul gražių dainų ir posmų tinklas apgaubė žemę audeklų minčių. Dabar paminėjau, kad visi norintys savo eiles išsakys. Tad prašom, jeigu tik norite, scena jūsų.
Tai dabar jo. Aš minėjau, eilės gali būti sienos gelmėse paslėptas paslaptis. Labą dieną visi. Nu, eilių neskaitysiu, tikrai ne, ne, nu, nesuvoku nei poetas, nei, nei labai moku. Aš tik tai norėčiau, kad tik tai gal keletą žodžių tarsiu dėl šio to renginio po poezijos pavasario. Padėkot, pasidžiaugti Lenos. Nenuilsančią energiją, kūrybiškumų, kuri ne vis sugalvoja kokius tai renginius. Dabar va, surinko žmonės, kurie nebeingi poezijai paskaityti savo eilės. Pas mūsų šiandien tokia puikia pavasarė diena. Tai noriu palinkėti smagios popietės, gražių eilių visiems išgirsti. Nu, na, ir, nu, ir, na, ir, na, ir noriu pasidžiaugti dar kartą, kad, nu, kad turime įvairaus žanro sutikimų čia. Na, tai gražos renginio. Ačiū. Mėlėjai, šiandien tikrai tokia nuostabi diena, net ir saulė lazdynuose šviečia, kadangi tokie nuostabūs perliukai deklamuos savo eilės. Ir šiandien skambėjo man taip maloniai armonika, tai tiesiog atnešanti žavų pavasarį. Ir visus taip džiugu matyti, jaunus švytinčius. Ir kai kurie pasako, einu gatvė, sutinku moterį ir šipsausi, kad jinai šipsotusi. Tai aš linkiu visiems jums gražaus pasirodymo, visiems sveikatos, bendraukime ir būkime kartu. O šią progą Elenai noriu padovanoti. Vėliavą. Čia ne lazdynų vėliava, nors seniūnas turi ir lazdynų vėliavą, bet čia Vilniaus vėliava. Tai jūs, kai dalyvausite kituose renginiuose, galėsite pasinaudoti. Prašau. Čia jūs jau pati tada pasinaudosite. Tai aš labai noriu jūsų atsiprašyti, kadangi aš turiu važiuoti į posėdį, kadangi antradieniais posėdžiai ir mums būtinai reikia dalyvauti. Bet aš norėjau asmeniškai jūs kiekvieną pamatyti. Tai dar kartą linkiu jums sveikatos, energijos ir pavasariškos nuotaikos. Sėkmės jums. Ačiū. Gerai. Negaliu pati prisistatyti. Nekuklu. Nekuklu negaliu. Nu, pristatyti, tai aš galiu. Va. Jeigu Danutės Petkauskaitės Ruseckajos ir Dzūkijos, Vilniaus ir visos Lietuvos, o gal ir viso pasaulio nepažįstate, tai ji yra viena nuostabesnių dainių, kuri kiekvieną dieną, kiek stebiu, sukuria po gražų, gražų eilėraštį. Ir jeigu jūs turėtumėt socialiniuose tinkluose Danutės paskyrą, tai galėtumėt džiaugtis, ne tik šiandien susitikus čia. Ir Danutės žodžiams yra kuriamos dainos Lietuvoje ir pasaulyje. Mes labai Danutę mylim. Renkomės maloniai į jos rengiamų, jau visas serialas Almanachų yra skirta ir paskutinis Vilniui buvo skirtas, jie yra labai gražiai iliustruoti. Ir Danutė jau tikriausiai ar 15 ar 14? 16. Jau 16, tai paplokimų 16 jos ir dar dvi pakeliui gimdamos. Tai prašom, Danutė. Pavasaris ne tik pas mus, bet ir ten Ukrainoje. Nesigirdė. Taigi aš parašiau ir Ukrainos vaiko raudą. Kai atsibusi, pasakysiu, kad kol miegojai, bombos krito,
kad krislas mano sėkysė ramiai neleidžia laukti ryto, kad ašaros savaime rytas, o ne todėl, kad švilpia kulkos, kad nors langai ir uždaryti, bet krenta stiklos šukės mulkios, kad kol miegojai daug kartą aušo ir kad nekartai vėl įtemo, kad maistas jau senėje taušo, o mes nevalgė dar negramo. Mamytė, viską pasakysiu, kad vienai man baisu ir šalta, kad visada tavęs klausysiu, kad vien tik duobės ant asfalto, kad plečias laužas, šalia kitas, ir kad kaimynų namas dega, o jų mašinos suvarpytos, stogai namų kažko susmegia. Gana miegoti, kelkis, mama, aš noriu valgyti, sušilti, kiaurai išpūsti mūsų namą. Negali būti jis prabilti. Tai čia liūdnas. O kitą linksmėsnį. Birutė, gal jūs padainuosime? Visiškai. Toks jau gaunasi su dabar. Kaip tikrai. Ekspromptu. Thank you.
Kažkas po mūsų irgi turės pasisakyti savo poeziją, ar padeklamuoti, ar paskaityti, o gal padainuoti. Pasiruoškite. Kadangi viso šito pavasario sumanytoje rengėja yra Elena, mūsų Elenutė, tai pradėsim nuo jos dainos, jos žodžiai sukurtos dainos, kokią sukūriau, kadangi pavasaris ir meilė neatsiejami, taigi šiandien bus daug dainų apie meilę. Parašyta žodžiai Irenos Navikienės, kuri irgi prašo, kaip ir Danutė, beveik kiekvieną dieną. Nepaliksiu tavęs, neprašyk. Nepaleisiu tavęs, neprašyk, kai tie kelią nuėjom kartu. Nepaleisiu tavęs, pasilik, čia dar plakančių mūsų širdžių. Mano mielas nekartą įrodžiau, nepaleisiu tavęs, neprašyk, pasilikę karžų jausmų sodžius. Nepakeisiu tavęs, nedvejok, mano mielas nekartą įrodžiau, nepaleisiu tavęs, neprašyk, pasilikę karžų jausmų sodžius.
Senatvės gerai žino skonį, nepraėjo dar mūsų vuduo. Žemė kloja tik labai geltonai, nepaleiksiu tavęs netoliu. Tik ruduos stipriai beldžias į vartus, tik sidabras jau mūsų ir kainuos. Ir rūkai dengia žydrą į dangų, nepaleiksiu tavęs nebijot. Tik ruduos stipriai beldžias į vartus, tik sidabras jau mūsų ir kainuos. Ir rūkai dengia žydrą į dangų. Mano mielas brangus, nors likimas nepaprastas, nebūtas nusprūdė mums ir paliko širdį gyvandą. Nepaleisiu tavęs, neprašyk, kaip jie kelią nuėjo kartu. Nepaleisiu tavęs, pasilyk, čia tarp plakančių mūsų širdžių. Nepaleisiu tavęs, nebijok, tik mielas ne kartą įrodžiau. Nepaleisiu tavęs, neprašyk, pasibėgi kartu jūs nusodžiai. Nepaleisiu tavęs, neprašyk, pasibėgi kartu jūs nusodžiai. Kviečiam norinčius toliau. Kas nori pasisakyti? Ateikit čia. Jeigu nėra, nieko. Aš galvoju taip. Aš pakviesiu Alfredą Naktinį. Nes tai iš tikrųjų nuostabus žmogus, kuriantis žmogus. Alfredai, prašom ateiti. Dėl ko jį kviečiu? Dėl to, kad aš dirbu su vaikais. Šiuo metu dirbu aš gražia jūsų mikrorajone ir dar ateisiu apsilankysiu pas jūs su vaikais, kai tik leisite. Ir dabar ką tik tais iš vaikų. Ir žinokite, pas mane, kai dirbau mokykloje, atėjo Alfredas ir sako, Inga, taip gražiai muzikuoji, gal galėtų sukurti dainą pagal mano žodžius. Nieko savo, kažkaip man buvo toks pirmas kartas, galvojau, kaip čia dabar man ką kurti. Na, praėjo kažkuris metas ir aš sukūriau. Ir mes abu išleidome bendrą knygą, kuri vadinasi Ateik iš svajonių. Aš jums būtinai padainuosiu tą dainą, bet kai Alfredas truputį apie save gal papasakos, aš savo eilės kitas pristatys. Prašom, Alfredai. Ką čia dar kalbėti apie save kažkaip nėra, ar kaip. Man atrodo, kad čia viskas paprasta. Aš nesu toks poetas, bet retkarčiai būnu tik tai. Kai parašau kokią eilėraštį ar ką, paprastai mano eilės, tokios man melodingos, tai dažnai ir virsta dainam. Aš galbūt sutikau kaip ir Inga. Aš ten turėjau irgi poezijos vakarą, skaičiau savo eilės ir jis taip gražiai padainavo. Ir man patiko ir jos balsas, ir kūryba. Nu ir aš tada pagalvojau, gal mum reikėtų pakalbėti ir patiktų mano eilės. Nu ir aš neapsirikau. Tai per pusę metų galbūt, vat išrinko iš tos knygutės, kur išleido meilės kaip ir kštėlė, čia ven apie meilę. Jis išrinko ten 23 dainas. Net. Į visas tas dainas, kaip sakant, jis dabar išleistas yra diskelis. Taip, tas 23 dainas aš parašiau melodijas, metografiją parašiau, sudėjau viską į vieną knygelę, pati ją sumaketavau. Išleidom tokią knygą, viską sudėliojau. Tuomet padarėm fonogramas ir išleidom taip pat ir diską. Taip, yra YouTube, galim paklausyti su vaizdais. Taip, ir YouTube taip pat įvedė. Taip, bet paskui aš padainuosiu vieną dainą. Taip, gerai. O dabar jūs eilės pasakyti. Taip.
ką čia dabar aš žiūriu, iš kitokios rimtas eilės pasirinkom, bet visi apie meilę, tai meilė irgi rimta. Tada rimčiausiai galbūt iš viso gyvenimo gražiausiai yra. Visom, kaip sakom, spalvom meilė. Tai aš paskaitysiu vieną, tokį, kur aš tenai rašiau, bet ten tokia dar, nu, aš rašyti pradėjau senai, dar mokyklos suolė. Tai gal taip čia ir yra ta tokia, pasitaikė, akinius pasiimsiu. Tai. Ar saulė šviečia, ar mėnesiena, būki gražiausia mano kuriena. Laukiu kas dieną, vakarą, rytą, tavo paveikslas, meilė tapytas. Myliu svajoju vėl pamatyti, žodį švelnesnį tau pasakyti. Džiugios svajonės skirtos savienai, trokštų ramybės savojai sielai. Plaukia laivelis vasaros dieną, upė Vilnyje, žydį purienus. Nu, tai ačiū. Irgi. Toliau dainos eina. Padainuosiu vieną dainą, pačią pirmąją, kuri vadinasi Ateik iš svajonių. Taip ir pavadinam šią knygą. Dėl ko kilo šis pavadinimas man ir jį pasiūlė Fredui? Dėl to, kad bet kokie prisiminimai, bet kokios patirtys, jos ateina iš svajonių. Ar man pritarėt? Bet pritarsit ir dainą. Atnešiau savo leistus kompaktus, savo kurtas dainas, aranžuotas su savo, pagal savo žodžius. Ir labai džiaugiuosi, kad dabar aš savo dainas dainuoju su vaikais darželyje. Tai
aš vaikų čia neatsivedu ir jų negaliu atsivesti, nes jie yra per maži. Tai aš kviesiu jūs tiesiog kartais įsijungti vaikų radiją, paklausyti mano dainų, arba per YouTube ar Ingos kūriniai tiesiog pasiklausyti taipogi dainų. O tikiuosi, kad kada nors ir čia pasirodysim. Tai ačiū. Duetas, ko gero. Prašom, duetą. Edvardas ir Irena. Muzikuojam jau abudu seniai ir dabar padainuosim jums du romansus. Žinom visi, kad meilė turi ir kitokių spalvų, ne tokių kaip kad Inga apie kokias dainavo. Tai mūsų pirmas romansas vadinasi Šelmi, ką darai? Senolai paskendę džiaugės jo varais. Tau tyliai kuždėsiu, šelmi ką darai. La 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 la. Tau tyliai kuždėsiu, šelmi ką darai. Duok brangioji rausvas lūpas mėlynas akis, gelsvom garbanom pridengsiu, niekas nematys. La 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 la, gelsvom garbanom pridengsiu, niekas nematys. Na tai kas, kad glosniai verkia juokias jo varai. Tau tyliai, tyliai kuždėsiu, viskas bus gerai. La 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 la. Viskas bus gerai. Ir kitas mūsų romansas vadinasi Lelijų Lelijų. O istorija tokia yra, kad turbūt visi prisimenam seną tarybinių laikų filmą, tarybinių suomių ir tarybinių ir rusų filmą, išėjo degtukų. Išėjo herojus ir išėjo tas veikėjas. Kaip išėjo, taip ir negrįžta su tais degtukais. Tai va, ir čia taip pat, į Edvardas, galbūt išėjo lelijų man atnešti ir neša tebe neša tas lelijas. Va. Ir romansas vadinasi Lelijų Lelijų. Lelijų Lelijų, atnešti žadėję. Nulijo, nulijo, ilgučiniais nulijo. Viskas įbeldė vėjas ir nurimo kaip plaštakės.
žadėjai. Aš buvau žadėjęs ateiti, bet tavęs prailgo naktis. Liko žvaigždės neskaičiuotos, bučiniais lietus nulijo. Traukiniai paliko stoti, kur tu su žiedais lelijų, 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 atnešti žadėjai, nulijo, nulijo, vėl bučiniais nulijo, lelijų, lelijų, atnešti žadėjai. Bučiniais nulijo. Tu neklaužada, aš neklaužada, kaip vėjas, bet atėjus prisiglaužiu. O čia kitas reikalas. Ilgesi širdį pasėjus, vėl kuždėsiu tau į ausį. Liko žvaigždės neskaičiuotos, bučiniais lietus nulijo, traukiniai paliko stoti, kol ieškojai man lelijų, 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 atnešti žadėjai. Nulijo, nulijo, vėl bučiniais nulijo, lelijų, lelijų, atnešti žadėjai, nulijo, nulijo, vėl bučiniais nulijo. Kiekvienas artistas nusipelno plojimų ir gėlių. Nagi, yra kuriančių, yra, prašom. Galiu, tai jūs va čia prisėskit. Prisėskit, norėčiau paskaityti. Taip, prašom. Labą dieną, gerbėmėjai. Mano vardas Sigita. Esu dirbusi nacionalinėje bibliotekoje, šiuo metu laikinai ne, kurio eilės laisvų laikų. Esu dalyvavusi poezijos pavasarį nakties skaitimuose. Ir priežemaičias, kad moteriškių skaitimuose, mėgėja, žodžiu. Nes su knygutė nėra dar išleista, kai kada parimuoju, pabandysiu paskaityti. Vilniui 700. Vilniaus mieste, karalių ir saulės, kur steigė sostą Gediminas, kur vyko vyksmai, karo, meno, kur buvo griauta, atstatyta, tekėjo upės, žaliavo sodai, kur liejos dainos, giesmės, raudos, batalijos ir visa kita. Gyventa čia per amžių šimtus, daug dirbta, daug žinių, čia semtas. Prasmės ieškota, laimės, džiaugsmo, legendos seka ir išnyra iš amžių glūdumos. Tarsi pamirštame, kas esame, per metų tiekme, per kasdienius darbus ir svajas jaunystės. Vilniau, mieste, vidurio, Vilniau, Europos vidurio mieste. Būkime mes čia toliau labai laimingi. Dar vieną eilėraštuką. Darna.
ar egzistuoja darna vienokiuose ar kitokiuose atsiminimuose, vienokiuose ar kitokiuose apmąstymuose, vienokioje ar kitokioje plotmėje, vienokioje ar kitokioje liūdėsio karalijoje, ar atsiminimų jūroje, ar egzistuoja darna. Triukšminga žiema ir tyliais vakarais, medžių ūkanuose ir įvairialybiuose sapnuose, darnos metas, ūkanota pradžia ir ūkanota pabaiga, saulės atodanga ir liūdėsio jūra, vienokia ir kitokia vienatvė, vienoks ar kitoks proveržis, vienokių ar kitokių jausmų, vienokio ar kitokio buvimo ir egzistavimo. Tyliais vakarais, kai lyja lietus ir krenta snaigės, baltos, purios, vienokios ar kitokios formos, vienokios ar kitokios įvairovės, vienokio ar kitokio buvimo ir egzistavimo. Žiemą dažnai darnos nebūna, kai kada jos būna daugiau, pavasarį ir vasarą, rudenį, kai kada būna kiek daugiau darnumo. Esamas laikas, esama vienatvė ir įvairovė. Būtasis laikas, buvusi vienovė ir įvairovė, įvairialybės buvimas, buvimo virsmas, buvimo pradžia ir pabaiga, saulės virsmas, saulės vonios ir tokios prasmės. Ir tokios prasmės, esamumas ir baigtumas, baigėsi kelionė, baigėsi pasaka, kai kada baigėsi darna. Ačiū. Dėkui labai. Labai dėkui truputėlį. Na, aš tikriausiai pasieksiu. Pirmiausiai tai sveikinam šeštąjį Lazdiniečių poezijos pavasarį, sveikina būsimasis 21-asis Pilaitėje poezijos pavasaris ir Lietuvos rašytojų sąjunga pasveikintų visus su be ateinančių 59-uoju poezijos pavasariu. Taigi matau čia visi, jeigu nekuria, jei labai kuklus ir neprisistato, tai labai myli poeziją. Tai tą progą aš norėjau pasakyti, kad mūsų Pilaitės liaudės teatras sveikina mūsų Elenutę Skirelienę su tokiu žygdarbiu, su šeštuoju poezijos pavasariu ir su visais kitais gražiais renginiais, kuriuose mes dalyvavom ir nedalyvavom. Taigi, ta žodis mums labai yra svarbus. Tai aš jam eilėraštį ir paskaitysiu. Tavo širdį, tavo būtį. Esu aš žodis stebuklingas, sklendžiu aš vėjį pragaištingam, pavyk mane, jei dar gali, jei dar esi lemty laimingas, esu tada tavo širdy, aš Dievo žodis stebuklingas. Kadangi šiandien daug meilės ir Elenutė iš tiesų yra mylinti visada moteris, jos eilės visos yra beveik visada apie meilę. Ir kas pasaulį puošia, jeigu nemylinčios moterys? Aišku, kartais jiems tenka ir paverkti, ir pabarti, kada ateis su tom lelyjom iš kalnų tikriausiai. O išėjo pasirodo ne tik degtuko, o į kalnų viršūnės tie vyrai. Taigi ir apie meilę aš dar tokį paskaitysiu. Jau pasilgau vasaros, žiedų ir tavo meilės, vėl glostau akimis tuščius lapus ir eilės, rikiuojas prie tavęs, vėl noris apkabinti, priglausti prie savęs ir mintį išpažinti. Esi svarbus tu man, o aš viena lėkioju, raibėja gegutė ant liepos atsistoju, matau šventas pilis, kadaise pastatytas,
skvarbės genties mintis, išauštavo ten rytas su naščiais, iš aušros nešiojau gaivų lietų ir laiščiau debesim, kad pievos vėl žydėtų ir duktų ten vaikai su vasaros zuikučiais. Praėjo tie laikai, palydimi skudučių. Ir dar vienas eilėraštis, gal labai nenuvarginau. Vėl apsigobė į baltą skarelę, ramiai sau sėdi po eglėmis, beržais, kantriai šipsaisi, praeinančiais, prabėgančiais geriesi, jie tavo kūriniai, saldusis tavo vaisius, vyžotos kojos, gimsta į dausas ir tavo kelmas baigia sudulėti. Ant ko sėdėsi, motina brangi, kai tavo buvusios plačios genties rūgių laukai, kas vien, kas met giliau, usnim užsėti. Ačiū iš dėmesį. Na, o dabar Elenos mėgiama daina. Mėgiama daina. Tu nukirk man undinės kasas. Aš ją sukūriau tiesiog paskaičiusi eilutę Facebook'e ar kažkaip tai radau. Ir gimė daina. Prie dainimelį dar pritarti visi. Oh,
Na ir dar viena daina apie irgi jūrą. Tai vandenis. Žodžiai Dalios Kražikaitės Sakalauskinės, muzika mano, tarp tavęs ir manęs. Tarp tavęs ir manęs, vandenino šėlstančios bangos. Tarp tavęs ir manęs, nusidriekęs vakraštis dangų. Шакеля тик-тей, рукодельцы, шроду смыгайте, мам болит.
liko šakeliai piktai. Ačiū labai. Kaip žinote, kūrėjai, daug improvizuoja. Nes vienas iš kūrybos aspektų svarbiausias tai yra improvizacija. Taip? Tai dabar, kol Sergejus pasiruoš, aš galbūt paprašysiu dar vieną vyruką, gal jūs norite pasisakyti, savo eiles padeklamuoti ir tuomet Sergejus mums padainuos. O dar po to mes pratęsime. Prašom, ponas. Labai diena. Kadangi artėja motinos diena, tai aš norėčiau pasveikinti visus su artėjančia motinos diena ir manyti eilėraštį tokį pasakyti. Keletas labai trumpai, pas mane bus miniatiūros kelios. Taip, visų pasaulio žodžių labirintus. Aš ieškau neprarasdamas vilties, pačių gražiausių tau vienai priskinti ir eilėmis po kojom tau patiesti. Ir paprašyti tavo atleidimo už suteiktą tau skausmą ir vargus, kad palikau be tavo sutikimo tavo taip mylimus gimtus namus. Žinau gerai, tu man seniai atleidai. Karštai už mano nuodėmės meldėjais, šluostysi ašaras nuo liūdno veido, bet nežinau, ar viešpats man atleis. Ir kur be būčiau aš, kokioj šaly, visur manęs lieks atgaila ir vėl. Ir dabar tokios trumputės miniatiūros. Kai rožės nukrinta rasa, rausvalyta rasa purpurinė, rožė tarsi suvirpa visa, lik nuo bučinio pirmutinio. Jie atrodo tarytum svaja, apie pirmąją tyrą meilę. Ir nuskinti taip norisi ją, ir nuskinti taip baisiai gaila. Tu gėlę pirštais virpančiais paliesi, su liūdesiu lengvu nuskinsi ją. Atnešusi į kambario pavėsi, pavasarį matysi gėlėje. O po kelių dienų, saulėtą rytą, tu pamatysi, kad gėlė nuvyto, kad šiukšlėmis pavirto jo žiedai, ir jokio grožio jo nebematai, ir pagalvosi apie gėlę kitą. Širdis paguos atsakymų tylių, kad žemėje nėra nevystančių gėlių. O dabar biškelį tokiu jumoriuko, aš noriu jumoro. Labai rimta viskas, labai jau. Sakralu dabar teimus. Kulinarinė meilė. Blinelis keptuvę pamilo, iš meilės vargšelis prisvylo ir tarė jausmingų balsų, esi tu karščiausia visų. Blinelis lėkštėj porceliano, dėjuoja, sudie meilė mano, akimirka taip nuostabi, taukuotame tavo glėby, o leisk su tavim dar pabūti, kol perdurs man širdį šakutė. Čia toks mergaitės, 5 metų mergaitės, toks pamąstymas. Tėvelis mamytė į glėbį pagavo, karštai apkabinės, aistringai bučiavo. Ir tai visą laiką, kas vakarą rytą, tėvelis su meilė bučiuoja mamytė. O ką man mažytė mergytė daryti, kai tėtis taip nuoširdžiai myli mamytė? Negi jis nesupranta, kad ir aš nors truputį, jo glėbėje irgi norėčiau pabūti. A, gerai, jau gerai. Nėra ko čia veršlenti. Man žiūrint į juos ir taip gerai gyventi. Ačiū už nuostabias eiles. Tikrai labai pradžiuginot visus ir manau, kad įkvėpėt tiesiog kurti humoristiškai. Dabar mums Sergejus padainuos Elenos dvi dainas. Patikėk, išeinu. Ir praradimai. Pasiklausom. Patikėk, aš išėjau.
sudėtingi, kad išeinu, išeinu aš be tavęs. Nusibodo tavęs laukti, tavo pažadas. Išeinu ir daugiau, ir daugiau. Никогда не обидишься. Ищешь и долгая, и долгая. Аж не обидишься. И тогда никогда не обидишься. Но
ašarų lūks tavo gaidas. Miegos išsigyti, švaištėtų naktį, bet tau nau atsirinks visgi kaitas. Rasu tave, tu nemokos kinsantą, ir kitas bučiuos tavo augus. Visi gaiglyje panai vagirsta, nerysi manęs, nesu augus. Nerysi manęs, nesu augus. Nerysi manęs, nesu augus. Turiu keletą ir aš, bet noriu paskaityti rimtas eilės. Poezijos pavasaris ir tikrai šitas eilės, kas girdėjau, bet jaučiu, kad dar reikia išgirsti. Vadinasi, išsaugokime kalbą. Išsaugokime žodį, gelbėkime kalbą, lietuvišką, kur mūsų pradžių pradžia, kurią piliakalniai supranta, mūsų upelės alma, kuri pasako, žemė mūsų šventa. Ką reiškia Lietuva? Tai ne tik lietų. Tai žodis, kai kalba švelniai lieti, kai kalbiname žmogų, medį, vietą ir atsigaunam vienas kito paliesti. Kas sunaikina žodį, sunaikina žmogų. O žmogų sunaikinus, nyksta ir tauta. Su savo papročiais, tradicijomis, grožiu, su savo dainomis ir nuostabia gamta, kurią mums aiškiai, skaiščiai dovanojo, kartu su ta vienintelė kalba, kurią išmokus degs ugnis šventoji, atgins mūsų protėvių galia ir pagarba, mama, tiesa, šviesa, išmintas kelias, kalba saka, tai gintaro sakai, dora, taika, sveika, gyva, vaikelis, šventimų žodžiai, gintaro sakai. Branginkim kalbą, Lietuvą branginkim, užaugę mums vaikaičiai padėkos, nuo svetim šalių virusų ją ginkim, neleiskim sunaikinti žemės Lietuvos. Dabar tokie humoristiniai. Aš verčiu iš rusų kalbos dainas, kaip kokius žodžius, tai va čia toks lietuviškas vertimas. Vadinasi, protingos moterys. Vyriškai nuo aistros aptemo akis, o moteris su šypsena žave. Aš leisčiausi bučiuojama, pasakė, tačiau tik tai dviejose vietose. Vyrai, koks naivumas tas, arčiau prie moters pasislinko pasiryžęs ir tarė, kuo greičiau, sakyk vietas. O jie atsakė, Romoj ir Paryžiui. Na ir paskutinį tokį humoristinį, kuris labai patinka kažkodėl tai visiems. Na, meilė, visokia jinai būna. Ir mes visi jau pragyvenę, turbūt porose, ilgai, vadinasi, anksčiau ir dabar. O Dieve mano, kaipgi skuba vaikas, aš jau močiutė, o nors širdy dar vaikas. Anksčiau aš jam rašiau, ilgiuosi, laukiu, myliu, na, o dabar grietinės, pieno ir kefyro. Kartu
prabėgo šitiek daug jau metų, abu tiek visko šilto, šalto matėm, anksčiau visur su juo kartu norėjau būti. Na, o dabar, kai tik darbė užtruktų nors truputį, mes viens be kito negalėjome ilsėtis. Galėjom vienas su kitu be perstojo kalbėtis, anksčiau jis man žvaigždės žadėjo nuraškyti, na, o dabar baisu kažko net paprašyti. Kiek daug keliauta, šokta, kiek dainuota, kiek vienas kito laukta, kiek svajota. Anksčiau nueidavom į teatrą ir į kiną, na, o dabar eik, netrukdyk mano, žiūriu krepšinį. Kaip laikui bėgant viskas pasikeičia. Kada jis mylėjo vienas kitą, vos pakenčia. Anksčiau sakydavau, iš meilės aš apakęs. Na, o dabar, kur buvo mano akys? Я говорю, что это шаги. Микрофон.
Laikas, praeidim pievos per naktis, tu sakei, iškilt mus gali tik mirtis. Bet nelaimė vieną kartą pieva, man išdrožiai, tavo nosis per kreivą. Nelydėk manęs lyg vartų, lyg namų, aš keliausiu savo nosies tiesumu. Supratau, prikandęs lūpą, kas yra, kur tau mano vargšį nosis negera. Supratau, kodėl po kiemų jo varais susitikdavo iš viesplaukį vakarais. Slinku dienus, svatotis su giliu, šviesia plaukis tau burkavo valandžiu. Jis galantiškai atrodė, solidus, diena rimtas, o naktelė kaip metus. Bet netrukus skrintant lapams rudeniu, jis kažko supykęs tarė, eik velniop. Ir nurūkus savo paskirtą keleliu, prisiplakti, prisimeilinti žodeliu. Susitikum vėl mes dviese, pudėva. Tai sakai, kad mano nosis nekreiva. Bet dabar tavo nosis, mergužėlė, per tą laiką pakreivėjo kažkodėl. Nesipuoš, neužmirštuoliu žodeliu, aš kartkartinis mylėti negaliu. Jeigu patiko. Pavasaris atėjo, mėloji, neliūdėk. Vakciną leist pradėjo ir leistis tu pradėk. Tarp obelų ir gluosnių, lakštingalų širbės, romansus vėl dainuosim ir mirti nereikės. Nuvažiavau Kauną, širdį įstrigų man, lyg adata žaizdų, blondinį vėl, pardon. Pademonstruok madas, visur aš ją bedvoras, su ją nenubadu, nes kalda jį uždu. Nemėgstu į Marzan, man piršus Tarzan, tai vyras džentelmen, flirtuoti fenomen, užsikau jo perfekt. Jis visada korekt, jei muzika atviks foks, tai būgi būgi šoks. Nešokis elegant, jeigu kas jį suprant. Pažvelgiu, kas tik to, man plaukučiai, pažvelgiu, kas tik to, nakučiai, palauk, kas to. Plaukučiai bubikop, ir kojinis kapron pritinka prie pason. Managučiai manikiur, kad myliu, ne marmur. Mat aš modern, ne pe. Užeik į kape, paimkin cigaret, šartės ar vinigret. Kabinis man dangus, aš vyras mandagus. Labai prašau, tariau, duris atidariau. Į džiaugį šiaip, kaip šiaip. Ir eina krypt, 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 sijonas kirpti žip, čia būje velnesnė.
Aš pralinksiu. Ačiū. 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 Dar keletą dainų savo apie pavasarį ir meilę. Padainuosiu. Ir kas ta, kas per velnio meilė yra? Tiesiog nuėjus į mišką, mat gimėt, kad eina meilė. Koks kankinantis jausmas ta meilė, tai pakelia lygi dangaus, tai beviltiškai slepia apgaulę, tai jautiesi lyg netekęs brangaus. Kartais širdį suspaudžia lyg replėm, kartais norisi šokt ir dainuot, kartais norisi visko netekti, kartais viską gali atiduot. Už tą vieną bereikšmį skambutį, už tą žvilgsnį akių mylimų, už tą tavo tiktai noriu būti, už tą ištartą švelniai myliu, už tą vieną bereikšmį skambutį, už tą žvilgsnį akių mylimų, už tą tavo tiktai noriu būti, už tą ištartą švelniai myliu. Kai pražysta pavasarį sodai, sužaliuoja berželiai ir ievos, ir pasaulis kitaip tau atrodo, ir džiaugsmingos tada būna dienos. Viskas džiugina, viskas džiugina akį ir širdį, tu lyg vaikas laiminga šypsodais, tarsi būtų tave kas nugirdę. Tais pavasario grožio kerais, nesvarbu, kur esi kiek to metų, jeigu meilė aplanko tave, ją priimki be išlygų drąsiai, tai likimo susta dovana. Nesvarbu, kur esi kiek to metų, jeigu meilė aplanko tave, ją priimki be išlygų drąsiai, tai likimo susta dovana. Ją priimki be išlygų drąsiai, tai likimo susta dovana. Ar tiesa? Na ir dar viena apie pavasarį ir mano dina. Yra kitoks negu daugel pavasarių mano, nors vėlavo ir buvo šaltokas, bet širdy mano meilė gyvena, kuri džiugina šildo mane. Mano lūpas jį verčia šipsotis, dėl kurios aš jaučiuos lyg sapne. Tik dėl jos aš galėčiau aukotis. O pavasarį ką tu darai? Ir kodėl su manim taip juokauji? Kodėl skleidžiasi tavo kerai? Kodėl kaitinai mano kraujo? Pasakyk, kur anksčiau tu buvai? Kuvelai man taip sužydė širdį, taip ilgai manęs keliavai. Dievas, ko širdies balsą išgirdo, negaliu be tavęs nė dienos. Tavo veidą aš noriu matyti, trokštu tavo akių šilumos. Ir dainoj tavo balso klausytis, apkabinimu tavo mielų. Pasijūtų
tavo karštų bučinių. Tu dabar esi mano pasaulis. Pasakyk, kur anksčiau tu buvai, iš kokios nusileidai planetos. Tu mane nečiom užklupai, meilės jausmas šis toks netikėtas. Iš seniai jau pamiršus buvau, kad pavasaris sužeidžia širdį, kurioje vėl pražysta jausmai. Ir pavasarių grožius nukirdo. Kokios nusileidai planetos, tu mane nejučiom užlupai. Meilės jausmas šis toks netikėtas. Apie meilę, pameilę visi taip per jumoro prizmę, o tai per daug rimtas dalykas yra meilė. Tai aš, tai ne tik tai mūsų va čia, mus liečia, bet aš galėčiau pašnekėti mano 5-mečio proanukio žodžiais. Jisai sako, nu, apie meilę irgi pasirodo iš mano. Senelis myli savo namą, kaimynas myli mūsų mamą, mama ano kaimyno fiatą, o tėtis tai kartais viena teta. Teta tėvelio piniginė, santechnikas myli degtinę, klebonas savo gaspadinę. O kas mane bubutė myli, paklausiu kartais atsigulęs. Bubutė sako, myk mažylį, tėvynė myli ir dievulis. Tojaus, aš tada dar vieną nepamačiau, atsiprašau, kad užlindau tojaus. Aš irgi norėjau savo kurtą eilėraštį jums pasakyti. Bunda saulė gelsva. Bunda saulė gelsva, rytuose vis ryškėja. Jos skaitri šiluma vasarėjant artėja. Bunda saulės draugai, debesėlis ir vėjas, ne kasdien juos matai, ne kasdien jie artėja. Bunda ryto gaiva, jis su saulė karšta, nuolatos galinėjas, kam pirmiau užtekėjus. Aš pirmą pabudau, sako ryto rasa, aš tave pamačiau, sako saulė karšta. Vos nubudusius krūmus rasa gaivino. Žemės visą paviršių atgaivint ketinau. Bet aš, saulė gelsva, neužgožiu tavęs. Tik kai trešiluma, bunda meilė mana. Viską, viską liečiu aš ilgais spinduliais, kad sušiltų dienos begaliniai laukai, kad išsprogtų greičiau ant šakų pumpurai, kad šipsautųsi žemė manais bučiniais. Bet, brangioji, per kaitriai, tu įplėski ugnies, sudžiavinti tu moki net kamieną pušies. Aš gaiva, a
aš visiems oro mums gaivinu. Sutinku būti drauge, kad nebūtų gaisrų. Taip su saulė kaitre bunda ryto gaiva. Ir išaušta naujai prasidėjus diena. Debesėlių pilkų vėjo gūsių daina, beklajojant kartu, nebaisi dar gana. Iki kito rudens, kol pavargus basa, saulė vietą užleis draugiai ryto gaiva. Prašymas. Aš noriu džiaugsmą. Lyg paukštį nematytą, gražų, laukinį, prisijaukinti. Kai atlėks, nenuvykite jo, tik paberkite gerumo. Pasidžiaugsim visi sulaukta jo daina. Tik prašau, nenuvykite to paukščio, tik paberkite gerumo. Pasidžiaugsim sulaukta jo daina. Dalia Skaisgirienė. Koks gražus akims pasaulis daros, kai akis pažiūri, akis geros. O jei dar gerą žodį jos atlydi, kokiom šviesiom akim tą žmogų mes palydė. Taigi mūsų poezijos pavasaris šeštasis matyti į pabaigą, nes bet kokiu atveju kažkas turi pradžią, kažkas turi pabaigą. Pirmiausia, tai labai džiaugiamės, kad visi atėjo susirinkę ir mielai klausėtės, savo minčių pasisėmėt ir tikrai tikimės, kad kitą metą jau kiekvienas iš jūsų, na, po posmelį, po eilutę pasisakys. Nes, žinokit, kūryba yra užkrečiama. Taip? Juk dabar kiekvienas pasisėmėt minčių ir jau savo galvose tikrai sukūrėte, na, po posmelį. Netikiu, kad nesukūrėt. Ir visai nesvarbu, kiek tau metų. Ir kada ateina? Vieni pradeda rašyti nuo vaikystės, kiti brandžiam amžiui, kai kas pradeda rašyti, kai išeina į užtakalną poilsį. Taigi, kaip aš sakiau, daina ir poezija galingas ginklas. Tai naudokime jį visi. Ačiū, kad atėjote. Kažkodėl tai mažai šiandien žmonių buvo, bet matot, plėšo skelbimus visi. Daug kas plėšo, tai žmonės nežino. Bet aš turiu pasakyti jums vieną eilėraštį. Aš nebijau artėjančios senatvės. Ir už klaidas gyvenimas atskaitė jau. Bijau tik širdis leidžiančios vienatvės. Ir būt kam nors našta bijau. Ačiū, kad atėjote. Tai ar užbaigėm jau, ar užbaigėm dainą? Dainą užbaigėm. Man reikia. Taip. Birutė Gaučienė, mamai. Kadangi artėja mūsų šventė, mamos diena, ir mes nesusitiksime kitom. Šią dainą rašiau per mamos dieną, įdama į kapus. Taigi,
mamai. Gražiausių žodžių tau kalbėčiau, gražiausias dainas tau dainuočiau, jei šiandien tave dar turėčiau. Karštai apkabinčiau, bučiuočiau, nors laiko tėkmė nesustoja, gyvenimo muzika groja, žinau, kad mane tu globoji. Kaip angelas mama myloji, mama tu mano širdy, mama atleisk jai gali, mama tu man atsiliek, mama myliu patikėk, mama tu mano širdy, mama šaukiu ar girdi. Pavasarį sodai žaliuoja, tu vyšnių žiedais man mojuoji, tik skausma širdy iškenojas. Tavęs jau nėra mylimoji, gyvuotų tik mano sapnuose, kai liūdna man bus nepabūsi, aš tyliai prie kapo meldžiuosi. Tavęs vis labiau aš iliuosi, mama tu mano širdy, mama atleisk jai gali, mama tu man atsiliek, mama myliu patikėk, mama su mano širdy, mama šaukiu ar girdy, mama tu man atsiliek. Kada nerašiau aš eilių apie meilę. Taigi daina ir vadinasi, nerašau aš eilių apie meilę. Nerašau aš eilių apie meilę, ne todėl, kad mylėti nemoku. Aš kitur suradau savo ir be meilės gyventi išmokau. Bet žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja. Tik atėl tik pavasaris kaltas, kad dainas apie meilę dainuoju. Žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja. Tai dėl to, kad pavasaris kaltas, kad dainas apie meilę dainuoju. Nerašau aš eilių apie meilę, apie ją jau tiek daug prirašyta. Eilės netelpa kartais į eilę, taip norėčiau skaityti apie kitką. Žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja. Tai dėl to, kad pavasaris kaltas, kad dainas apie meilę dainuoju. Žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja. Tai dėl to, kad pavasaris kaltas, kad dainas apie meilę dainuoju. Nerašau aš eilių apie meilę, man užtenka plaukuos pienių vyno. Paukščių muzika jūra ir saulė, ir pavasario grožis svaigina. Bet žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja. Tai dėl to, kad pavasaris kaltas, kad dainas apie meilę dainuoju. Žieduose skęsta obelys baltos ir alyvos iš proto vilioja.
kartas, kada jinas apie meilę dainuoju. Tai dėl to, kaip pavasaris kaltas, kada jinas apie meilę dainuoju. Ačiū visiems. Pagrokim jo ir Sergejų, kuris šiandien viskas suorganizavo, juk mums labai yra svarbu ir aparatūra, įgarsinimas, tai tikrai paplokim jį. Ir gal bendrą nuotrauką, Elenke, nenorite? Visi prašom čia, prie scenos.